Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, čia laida Iš esmės ir aš Greta Klimkaitė ir šiandien kalbame apie tai, kad tarp koalicijos partnerių mes galime matyti šiuo metu tam tikrus nesutarimus, jie vieni kitus kritikuoja dėl pasisakymų, dėl pozicijų, dėl siūlomų įstatymų projektų, pavyzdžiui, dėl naujo nekilnojamojo turto mokesčio. Taip pat visai neseniai matėme ir premjerės ginčą su ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė. Taigi, kas šiuo metu vyksta tarp koalicijos partnerių, kokie yra tie santykiai ir ko galima tikėtis toliau, mes ir kalbėsime. Ir studijoje su manimi šiandien konservatorių frakcijos seniūno pavaduotojas Andrius Vyšniauskas, sveiki. Labadiena. Laisvės frakcijos narys Kasparas Adomaitis, sveiki. Labadiena. Taip pat liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas, sveiki. Labadiena. Ir nuotoliniu būdu su mumis politologas Bernaras Ivanovas, sveiki. Sveiki. Taigi dabar norėčiau pradėti nuo tokio naujausio įvykio. Vakar Laisvės partijos narys Vytautas Raskevičius sukritikavo ir vyriausybę, kad ji galbūt jau neturi pasitikėjimo po to, kai Seimas atmetė vyriausybės iniciatyvą atsisakyti įstatymo nuostatos, kurie yra draudžiama pasakoti vaikams apie LGBT. Aušrinė Armonaitė sureagavo, kad tai yra tik pono Raskevičiaus nuomonė. Tai pone Domaitė, kokia čia jūsų pozicija, kaip jūs iš vis matote ir tą pono Raskevičiaus pasisakymą? Tai aš manau, kaip sakyti, jisai tikrai sureagavo ir teisingai, bet aišku ir tam tikrą prasme emociškai. Tai yra labai svarbus vertybinis klausimas. Kažkam tai tik šau, kaip nesiniai išgirdom iš prezidento viešą tokį komentarą, bet tai iš tiesų yra labai rimti dalykai, labai rimti klausimai. Prie Sovietų Sąjungos mes visi neigiam, kad apskritai egzistuoja seksas. Pasirodo, šiandien mes vis dar neigiam, kad tai gali egzistuoti skirtingos šeimos, traktuojam tą kažkokį tai kaip šeimos niekinimą. Tai ta reakcija, man atrodo, buvo labai natūrali, labai pateisinama, bet aišku, netraktuočiau tą kažkokį kaip pavadinkim, kaip kad vyriausybė neturi palaikymo ar panašiai. Vyriausybė dirba toliau, bet tik tais tiek, kad labai apmaudu, kad tarp kitų frakcijų, tarp kitų ir koalicijos frakcijų yra labai mažai palaikymo šitiems klausimams. Taip, ponia Vyšniauskai, čia tas iškeltas klausimas, ar iš vis Seimo daugumos pasitikėjimą turi tiek premjerė Ingrida Šimonytė, tiek apskritai visa vyriausybė ir mes čia... Tai vyksta apskritai daugiau įvairių tokių susikirtimų, nesutarimų kontekste, tai gal galit sureaguoti? Na, pirmiausia, turėčiau pabrėžti, kad vyriausybė ar dauguma netenka pasitikėjimo tada, kai susiformuoja nauja vyriausybė ir dauguma. Ir šitam Seime, kaip matėme ir pavasarį, iš tuo metu vykusių įvykių akivaizdu, kad nėra kitos alternatyvos nei šita vyriausybė, nei šita dauguma, todėl jinai sėkmingai, mano galva, ir dirbs toliau visus kitus metus iki Seimo rinkimų, o po to matysim pagal Seimo rinkimų rezultatus. Aš nevertinčiau visos šitos situacijos kaip kažkokio tai nepasitikėjimo, manau, kad yra natūralios įtampos. Jeigu pažiūrėtumėm atgal, istoriškai visos vyriausybės susidurdavo paskutiniais metais su panašiais iššūkiais, todėl kad artėja rinkimai ir kiekvienas koalicijos partneris nori dėti akcentą ant savo darbų, ant kažkokių nesutarimų, kur nepavyksta, paaiškinti, kodėl nepavyksta, kas dėl to kaltas ir panašiai. Aš puikiai prisimenu Andriaus Kubiliaus vyriausybės paskutiniuosius metus. Ir buvo situacija labai panaši. Matėm daug ir konfliktų dėl ministrų, dėl įstatymų, partijos kilo, koalicijos partnerių jungėsi ir panašiai. Tiesiog tai yra natūralus priešrinkiminis procesas. Ir aš asmeniškai nemanau, kad tai kažkokiem ateities suplanuotiem pagrindiniam reforminiam darbam kažkaip labai stipriai sukliudytų, kadangi darbų yra labai daug padaryta, o liko tik tai tam tikri pakankamai smulkūs reforminiai darbai. Vienintelis momentas, kuris, manau, na, toks kertinis koalicijos santykiuose, kas apsibrėžta ir pradžioj, tai yra biudžetai. Tai biudžetas, manau, yra pagrindinis iššūkis ir pagrindinis klausimas, bet aš prognozuočiau... Ir sukliudyti.
Aš manau, kad biudžetas bus priimtas. Manau, kad biudžetas bus priimtas tapimtimi, kokia jis yra patvirtintas pasiūlytas vyriausybės. Galbūt procese vyriausybė atsižvelgs į tam tikrus pasiūlymus ir pastabas, bet valstybė turės biudžetą, jis bus geras, atlyginimai augs ir visi to džiaugs. Ir dar vienas epizodas, kuris labai daug dėmesio sulaukė, tai buvo premjerės Ingridos Šimonytės ginčas su ministre Aušrine Armonaite, Laisvės partijos lyderė dėl mokestinių irgi ten susitarimų ir buvo prilyginta atmosfera pačios premjerės dūštančioms lėkštėms. Armonaitė paklausė, kas čia per žanras, kai yra kvestionuojamas jos noras nepalaikyti siūlymo, nepritarti. Tai kaip jūs va šitą visą atmosferą vertinat? Pasikartos. Mačiau prieš 10 metų Andriaus Kubiliaus vyriausybę ir paskutiniuosius metus dirbau jo komandai. Ir atsimenu įtampas su tuo mečiu ministru Palaičiu. Tai tiesą pasakius, visa šita situacija, lyginant su tuo, kas buvo tuo metu ir kokios buvo įtampos, yra, nežinau, stiklinės nukritimas ant žemės. Tokio. Aš manau, kad nieko tokio. Aš suprantu, kad yra išsiskiriančios nuomonės, tarkim, dėl to paties nekilnojamo turto mokesčio. Mes galim čia ilgai diskutuoti, kaip ėjom iki šitų sprendimų, ką reikėjo anksčiau daryti ir panašiai, bet manau, kad yra beprasmė diskusija. Koalicijos partneriai turi savo nuomonę. Aš nematau prasmės to nuomonę kažkaip bandyti pakeisti. Tiesiog svarbu, kad na, būtų pasakyti argumentai. Ir visos kortos padėtos ant stalo. Čia gal dar yra esmė, kokiu tonu buvo šnekama ir ką pamato visuomenė, ką ištransliuoja žiniasklaida, tam tikras frazes, žvilgsnius, reakcijas ir panašiai. Da, tonai, reakcijos ir visi šitie emociniai dalykai politikoje, man atrodo, gan sparčiai keičiasi. Tai, kas buvo prieš 10 metų nepriimtina, dabar priimtina, tai aš to nesureikšminčiau. Tiek premjerė, tiek ministrė yra tikrai na, ekspresyvios politikės, kurios nevengia aštrios ir kritikos ir aštrių žodžių. Aš ir taip siūlyčiau tą priimti, nevertinant veido išraiškų ar kitų dalykų. Vertinkim turinį, vertinkim esmę ir sprendimus, kurie priimame. Pone Gentvilai, kaip jūs paaiškintumėt, kas čia dabar vyksta? Normalus, sunkiai funkcionuojančios koalicijos darbo sutrikimas. Aš ką noriu pasakyti, aš nekritikuodamas šitos koalicijos noriu pasakyti, jinai yra su minimale persvara. Daug ministrų yra Seimo nariai, turi lakstyti per dvi vietas. Opozicija stipri, tiesa išsiskaidžiusi ir, kaip Andrius gerai sako, alternatyvos nėra. Aš tikiuosi, kad nėra naudojamasi tuo, kad šitai vyriausybė ir tai koalicijai sunku ir sąmoningai siekiama dar labiau pasunkinti gyvenimą. Aš laikyčiau tai natūralią būseną irgi pritardamas, prisimindamas neblogai 11 metus, tada Tautos prisikėlimo partija net paliko valdančiąją daugumą, tai ten traškėdami baigė tą kadenciją tuometinę vyriausybę. Kaip sakoma, prie mažumos vyriausybių Lietuva jau irgi yra pripratusi ir pasirodo gali konstituciškai funkcionuoti. Aš turiu omenyje Kirkilo mažumos vyriausybę, realiai 2 metus dirbo iki kadencijos pabaigos. Jokių didelių tragedijų čia nėra. Nesant jokių sensacijų, tai bet koks stiklinės nukritimas, taip sakant, iš tikrųjų padaromas sensacija. Aš labai pagarbiai žiūriu į žiniasklaidą. Man būtų geriau kaip valdančiųjų atstovui nedalyvauti tokiose laidose, kad laidos suktųsi apie kitus dalykus, bet tai yra neišvengiama esant na, ne visai stabiliai vyriausybei. Tačiau aš sutinku su tuo, kad Laisvės partija ieško mano manimu, pretekstų, kaip parodyti save truputį kitokią šitos koalicijos dalimi. Rinkėjams. Rinkėjams. Šventas dalykas. Mes irgi kaip politikai, bet kurios partijos savo rinkėjams turime siūsti taip pat savo žinutės. Tai Laisvės partija, kolegos, ieško tų žinučių,
ir pradedant nekilnojamo turto mokesčių, kuris kaip katinas pasitaikė pakeliui spalio 10 dieną, prasidėjo kritika nuo jo, nes spalio 5 Laisvės partija susitarė, kad čia reikia pasirodyti kitokiem. Tai aš siūlau net nediskutuoti apie nekilnojamą į turtą mokestį, nes jis buvo tik pretekstas. Vakar atrastas kitas pretekstas, kaip parodyti savo išskirtinumą. Kodėl projektas svarstomas bus ne gruodžio 12, aš irgi už tą balsavau, o tik pavasario sesijoje. Įsiplėstė koalicijos partnerių žaibai ir perkūnijos Seimo salėje. Mano manimu, tokių pretekstų kolegos ieško. Gal jiem pavyks šitas dalykas įtikinti savo rinkėjus, linkiu sėkmės, nes noriu pasakyti. Ne viena partija, jeigu čia nebūtų, nedalyvautų, koalicija būtų kitose rankose. Aš vertinu šitą koaliciją, saugau ją, suprasdamas, kad yra daug darbų padaryta, reiks dar daug darbų padaryti ir aš linkiu nepamesti dėl savo rinkėjų įtikinimo bendrų valstybės tikslų. Pradėkime nuo biudžeto ir pabaikime kitais darbais, kurie dar laukia per vienerius kadencijos metus. Mhm. Manau, mes baigsime šitą kadenciją su šita vyriausybė. Su Laisvės frakcija. Na, čia aš už juos nenoriu kalbėti. Aš dar kartą sakau, Lietuva yra jau pabandžiusi dirbti ir mažumos vyriausybėje. Ir jeigu kas nors galvotų, kad čia galima mus pašantažuoti, o kur maždaug dingsite? Tai sakot, ne tragedija būtų, jeigu Laisvės partija pasitrauktų? Man būtų tragedija. Man atrodo, to nereikėtų daryti. Aš kviečiu kolegas dirbti, galvojant apie Lietuvą. Mažumos vyriausybei būtų tikrai sunkiau dirbti, negu šitos minimalios daugumos vyriausybei. Tai aš siūlau nevesti prie to precedento, koks jau Lietuvoje yra buvęs. Tačiau konstituciškai, pabrėžiu, valstybė gali puikiai funkcionuoti ir su mažumos vyriausybė. Mhm. Ir negalvokite, kad čia kas nors bijotų tokio šantažo, jeigu kas nors taip imtųsi tokio šantažo. Bet aš dar kartą sakau, aš nesu girdėjęs šantažo iš kolegų Laisvės partijos. Mhm. Manęs daug kartų klausdavo, ar nebuvo taip, kad Laisvės partija užkulisėse siūlė dėl partnerystės ar civilinės sąjungos projekto ten nebalsuoti dėl ko nors. Nesu girdėjęs tikrai. Nutekėjo sam ar nutekintas spalio 5-osios, kaip aš sakau, slaptieji protokolai, kad jeigu kas, tai Gabrielių Landsbergį ir kitus blokuosime. Taip. Bet tai buvo jų vidinis pasitarimas. Mhm. Taip, apie šitą dar norėsiu irgi paliesti kiek vėliau, bet dabar dar noriu grįžti prie tų rinkiminio klausimo, nes ir konservatorių lyderis Gabrielius Landsbergis sako, kad Laisvės partija dabar bando gelbėti į dugną kritusius reitingus ir jis sako, tai, kas dabar vyksta, aš pavadinčiau tokiu populistiniu futbolu, kaip paspirti problemą kitai vyriausybei. Tuo metu Armonaitė atkerta ir kviečia labiau domėtis, o ne tik dirbti dėl antraščių ir sako pasigendanti pagarbos. Tai tiesiog, ponia Domaitė, kaip čia yra dabar? Bandot gelbėti save dėl žemų reitingų? Aš tai manau, kad tas lėkščių daužimas, kabutėse, kuris yra įvykęs, iš tiesų gerai, kad jis įvyko, nes na, kartais žmonėms reikia atsakymų ir tų paaiškinimų. Ir galų gale išsirišo į tikrai ne vieną įrašą socialinėse tinkluose, ne vieną straipsnį spaudoj. Ir mes išsiaiškinom, kad dėl to nekilnojimo turto mokesčio nėra jokių įsipareigojimų Europos komisijai. Konkrečiai taip, kaip dabar siūloma, kad tikrai įmanomi įvairūs variantai. Ir būtent per šitą argumentų kalbą, aš žiūrėsiu, kad tai buvo kalba ne apie populizmą, kaip čia kažkas bando įpiršti, bet būtent apie programinės nuostatas, apie argumentus, kaip mes turim daryti ir kaip neturim daryti. Ir būtent per šitą argumentų, kaip sakyt, kalbą pavyko įtikinti kolegas, kad gal sustokime ir iškokime protingesnio būdo, kaip įgyvendinti tos mokesčius. Ir tikrai čia tokio kaip... Bet neatrodo, kad jūsų kolegos būtų patenkinti dėl jūsų prieštaravimo? Tai žinot, ką reiškia patenkinti, tai mes irgi dėl daug ko labai esam nepatenkinti, kaip čia net ir pastarėjai vakar dienos įvykiai rodo. Ir čia turbūt nėra kaip nekartai ir pakartota susirinkimas padraugauti šeimom, tai yra na, tikrai tam tikrų savo principų nuostatų programinio gyvenimas ir jeigu dėl jų negalim susitarti, dėl kažkokio bendro sprendimo, tai gal nedarykime arba organizuokime tą tokį realų tarimąsi, o ne primetimą kažkokios tai vienokio ir kitokio projekto, kuris iš esmės prieštarauja, tarkim, mūsų kažkokiems programiniams. Bet labai nuostatos. Daug girdim tą, ką ir
kad čia yra artėjant rinkimams tokia Laisvės partijos reakcija, kaip žemo procento reitinguose renkanti partija, yra noras juk vis tiek patekti į valdžią per kitus rinkimus. Tai čia tas, nežinau, kuriai iš partijų arba frakcijų nebūtų galima pritaikyti šito argumento. Tai čia tie, tiesiog Laisvės partija dabar labiausiai išsiskiria šiuo metu savo prieštaravimų koalicijos partneriams. Tai nes yra argumentai, yra konkretus argumentai, kad kokie buvo įsipareigojimai Europos komisijai, galiu kartotis, kokie buvo vyriausybės įsipareigojimai, yra mūsų programiniai įsipareigojimai. Ir mes diskutuojam argumentų kalbą, nesileidžiam tikrai jokius pasisakymus, kas, kaip sakyt, tokius, kurie nebūtų pagristi kažkokiais tai faktais. Ir man atrodo, jeigu mes šnekėsime faktais koalicijoje, tai labai, labai palaikau ir pasisakysius, kad vis dėlto turime ieškoti bendrų sprendimų ir tik tais remtis į argumentus ir faktus ir tada visą laiką tam atrandamas kažkoks tai išrišimas. Ir man pakankamai tarp kitko ramų dėl Laisvės frakcijos, nors čia ką tik tais lyg kalbėjote, kad taip supratau bent jau, kad čia gal kažkodėl Laisvės frakcija turėtų trauktis ar nesitraukti iš koalicijos. Tai mes kaip frakcija šiaip esame vieningi ir tikrai toj braškančioj, kaip sakyt, koalicijoje, kuri turi minimalią persvarą, tas balsų kiekis iš Laisvės frakcijos, kiek mes turim, tai tiek jų yra ir visus racionalius sprendimus tikrai palaikom, jų turi tas reformas atneštas. Čia vakar buvo kalba apie sveikatos reformą, kuri buvo Seime pateikta ir atidėta kažkodėl iki 25 metų. Tuo pačiu, tai ir tai reforminiams klausimams, kolegų, nes sveikatos reforma tai vis dėlto konservatorių ministerija, ar ne. Tas palaikymis yra. Laisvės frakcija šiaip balsuoja labai vieningai klausimuose. Ir priešingai negu, tarkim, kolegų frakcijose, kur tikrai labai dažnai matosi toks susiskaldimas per pusę, net ir dėl tos pačios sveikatos reformos. Taip, tiek, kad čia yra klausimas dėl ne pačios Laisvės partijos, Laisvės frakcijos vienybės, bet apskritai visos koalicijos vienybės. Ir ponia Višniauskai, jūs norėjot pridurti? Na, aš, žinot, pridurčiau pirmiausia apie tuos nevieningumus frakcijos. Aš linkiu kolegomis, kada nors turėti 50 mandatų Seime ir suprasite, kad žmonės turi skirtingas nuomonės. Ir ko mes nedarome frakcijoje, mes žinome, kur yra raudonos linijos, kur mes nesutarėme ir turime skirtingas nuomonės. Ir ten dėja mes, na, nei galime priversti žmonių balsuoti, nei bandome tą daryti. Bandome argumentuoti, įtikinti, kartais tas veikia, kartais tas neveikia. Tačiau aš noriu pastebėti vieną svarbų dalyką. Koalicijos sutartis iš esmės yra sudėliota iš tokių dviejų didžiųjų blokų. Tai pagrindinės reformos, kurias turime priimti, ir tada kiti dalykai, tam tikri atskiriem koalicijos partneriams svarbus vertybiniai klausimai, kur įsipareigojom vieni ar kiti dėti desnes pastangas. Tai ta pirmoji dalis, esminė dalis apie reforminius darbus, viskas yra priimta. Dažniausiai mes Seime sulaukiame pakankamai palaikymo tam, kad priimtumėme sprendimus. Net ir tais atvejais, kai koalicijoje nebūna vieno ar kito nario. Tai reiškia, kad koalicija yra veikianti efektyviai. Ir paskutinis sakinys apie rinkiminius dalykus. Na, aš manau, kad tai yra šiek tiek susijęs su rinkimais, nebūkime naivus, visi ruošiasi tam. Ir kolegų šita strategija man šiek tiek primena kairiųjų partijų, opozicijos tam tikrą veikimą. Nes kairiosios partijos turi vieną tokį nuoširdų įsitikinimą, kad jeigu tu nori mobilizuoti savo rinkėjus, dauži konservatorius. Tas visada suveiks. Tai kolegos šiek tiek galbūt pabandė irgi šitą strategiją, pažiūrėsim, kaip tai suveiks dešinėje, bet aš linkiu tikrai sėkmės ir viliuosi, kad tas suveiks ir visi mes būsime Seime kitą kadenciją, nes tai esmingai pakeistų ir būsimos vyriausybės dinamiką. Pone Ivanovai, girdite, ką kalba frakcijų atstovai, Seimo nariai, tai kaip jūs vertinate tai, šitas įtampas koalicijoje ir Laisvės frakcijos dabar elgesį ir čia gal kokios strategijos yra ir panašiai, apie kurias vis diskutuojama. Nu, vienaip ar kitaip reitingai rodo, kad valdančiųjų politinis laivas kaip Titanikas vis tik eina viena iš kryptim ir kai kurių
ten grojančio orkestro atstovų reitingai ypatingai prasti. Va, ir aš tai laikyčiau va, tokiu nu, muštynėm tarp to orkestro atstovų. Ir ypač pasižymė, žinoma, tas orkestro narys, kurio reitingai ir kurio situacija pati blogiausia. Tai yra, žinoma, Laisvės partija. Jie iš viso ko sprendžiant iš tikrųjų bando griebti šiauną. Ir puldami koalicijos savo partnerius, nu, tikisi turbūt galbūt paskutiniai atkarpoj prieš pat finišo tiesiai gauti vieną kitą politinį tašką. Manau, tai jiems nepavyks padaryti, jų kuklus elektoratas greičiausiai nukeliaus pono Gentvilo partijai, su jo partija, manau, viskas bus iš esmės neblogai. O vat Laisvės partija iš tikrųjų, manau, turi mažai šansų, ką parodė ir Savivaldos rinkimai ir bendrai situacija. Va, taip kad šio prasme mes stebim tokią vat, politinę bataliją susijusią su vieno koalicijos partnerio labai prasta situacija. Ir žinoma, tai tik tai, kaip sakyt, aštrės, kuo toliau bus, kuo arčiau rinkimai, to mes pamatysim ir daugiau akcijų. Šia prasme, aš labai pasigendu jų nuseklumą ir va, tos visos istorijos, nu, jos atrodo labai pritemtos. Ir tas, čia jūs kalbate apie Laisvės frakcijos nuseklumą? Laisvės, jo, ir tas knygų deginimas ir kitkas, sprendat, jeigu tu norėš apie tai, ponia Armonaitė, sakiau dar prieš porą metų, jeigu jūs norit nuosekliai įgyvendinti savo strategiją, nu, tai nuo to įstatymo reikia ir pradėti. Nuo to įstatymo reikia pradėti ir paskui eiti prie kitų įstatymų, kurie jūsų manimu yra homofobiški arba kurių reikia, ne, priimti. Norint tvirtinti LGBT ten pozicijas. Bet jie šito nedarė, jie pradėjo ten kažkodėl nuo stogo, nuo tų jau tokių svarbiausių turbūt dalykų, bet nu, reikia vis tik turbūt nuo pradžios pradėti. Taip, kad to nuseklumo ir tokio intelektualumo įgyvendinant tos pardus, kuriuos jie dėstė rinkėjams, mes pasigedom ir todėl tai, kas dabar vyksta. Nu, tai aišku, primena politikavimą, primena tą, nu ką iš esmės Gabrielius turbūt teisingai vardina, šiuo atveju reikia su juo sutikti. Va. Taip, kad mes stebėsime va, tokius politinius žaidimus ir jie rezultate vis tik, aš nemanau, kad kažkam bendrai koalicijoje atneš didelę naudą. Nu, o socialdemokratai praktiškai nieko nedarydami, sėdėdami tokioje formulioje pozicijoje, jie galiausiai, manau, ramiai savo su Skverneliu perims valdžią, nu ir sudarys jau po kitų rinkimų savo koaliciją, kuri iš principo nemanau, kad ypatingai skirsis nuo dabartinės. Taip, kad čia prasme tai politikavimas ir tokie politiniai žaidimai, esant sudėtingai situacijai visų pirma visuomenės dedamosios politikų atstovavimo prasme, kadangi mūsų visuomenė kaip subjektas čia praktiškai nu, niekaip nedalyvauja, jis tiesiog yra tylus stebėtojas, ateinantis prie urnų, prabalsuojantis ir vėl išeinantis. Taip kad belieka nu, va, tokia parodomoji batalijų pusė, kurią mes dabar stebim ir kuri iš esmės nu, niekur neveda. Laisvės frakcija turi dar neįgyvendintų rinkėjams pažadų. Kaip mano, tai yra dar galimybė sulaukti palaikymo iš koalicijos partnerių? Manau, kad jau tikrai per vėlų reikėjo galvoti gerokai anksčiau. Vietoj to, kad užsiminėti kažkokiais situatyviniais dalykais, reikėjo imti, jeigu jau taip norėjosi ar ne, tą visą strategiją savo įgyvendinti, imti jauti už ragų ir stumti kiekvieną dieną jį į priekį. Bet buvo, man atrodo, pastangos išskaidytos, buvo užsiimta visokiais dažnai antrailiais dalykais. Ir man vat, iš tikrųjų labai nu, vat, keista ir tiesiog vat, norisi retoriškai paklausti, nu juk vat, ir ponas Kubilius ir kiti sako, kad šitą mūsų vyriausybė geriausia, kam mums nutiko. Bet tai, jeigu tai yra geriausia, tai kur tie proveržiai, kur tie pasiekimai, bent vienas ar keli, kuriais galėtų atsistojusi tą koaliciją ir nu, jūs nariai pasakytų, mes didžiuojamės to, kad paštai padarėm, mes vat, įgyvendinom tokį ir tokį dalyką, ko nebuvo iki mūsų padaryta. Va, nu, mes matom daugiau tokią reakciją. Ne politika, sprendžiant kažkokius einamosius klausimus, tai ne iki galo. Gaunam pastoviai pilos iš Europos Sąjungos dėl visokių neįgyvendintų dalykų, vėluojam pastoviai, pinigai išaldyti. Nu, nežinau, atrodo tai gana, taip sakyčiau, niūriai. Va, taip kad pasidžiaugti praėjus, vat, jau trinsiu virš metų beveik nuo pradžios, nu, aš tiesiog sakęs nelabai matau ko. Taip, dėkoju. Netrukus pratęsime diskusiją po trumpos reklamos.
Grįžtame po reklamos ir tęsiame laidą iš esmės ir kalbame apie valdančiąją koaliciją, dabartinius nesutarimus. Ir prieš pertrauką politologas Bernaras Ivanovas nemažai kritikos ir sakė tiek laisvės frakcijai, tiek apskritai visai valdančiai koalicijai. Ir dabar tiesiog labai elementarus klausimas, pone Gentvilai, kai mes matom šitas įtampas, ar dar iš vis įmanomas kažkoks konstruktyvus, realus darbas iki artėjančių Seimo rinkimų, nes Laisvės partijos palaikymo mes matom įvairiam svarbiem klausimam, konservatorių siūlymams jau nebėra to palaikymo. Tai aš traktuoju šitaip, kai yra trapi skaičiumi valdančioji dauguma, tai ypatingai didelę svarbą turi turėti telkimas, kalbėjimasis, dialogas. Turiu konstatuoti, kad nuo pat kadencijos pradžios mes sakėme, trūksta to kalbėjimosi arba kartais ir informavimo, pirmiausiai iš didžiosios frakcijos, kolegų konservatorių pusės. Ir aš suprantu Laisvės partiją, kaip irgi susierzinusią, čia nesiskaito ir taip toliau. Nors rašiau paaiškinimu, kad deja ir su mūsų pozicijomis ne visada skaitomasi, yra koalicinė sutartis, o ne mūsų partijos programa. Realizuojama koalicijos programa. Tai štai to telkimo pritrūko. Dabartinėje situacijoje Laisvės partija išbalansuoja dar labiau savo veiksmais. Ir Šimonytės dialogas, pavadinkime, aš taip gražiai noriu pavadinti, dialogas su Armonaite irgi neprisideda prie tų emocinių santykių gero kūrimo. Man atrodo, ta telkimo misija, ne dėl to, kad tai mano partijos pirmininkė, Viktorija Čmilytė Nilsen, yra vienintelė išsaugojusi iš tų didesnių lyderių galimybę sutelkti politikus. Aš noriu pasakyti, tai ne tik koalicijos viduje jos tas vaidmuo yra, tačiau ir opozicija dažnai kviečiama pas ją pasitarti, ir opozicija labai gerai, matau, vertina jos veiklą, tai kuo daugiau tokių elementų ir tokių žmonių bus, tuo rezultatyviau mes baigsime šitą kadenciją. Jeigu įsivyraus antidialogo kultūra arba antidialogo apraiškos, tai ką mes turėsime? Viena partija, kolegos laisviečiai, šiandien atrodo kaip tie, kurie nenori su nieko kalbėti, nenori dėl nieko diskutuoti. Nors balsavo už koalicijos sutartį, balsavo už vyriausybės programą, balsavo už Lietuvos pozicijas derybose dėl RRF lėšų, o staiga viskas blogai. Tai aš kviešiu visus, pabandykime susikalbėti. Pradedant nuo liberalų, nes mes irgi kartais visokių atibrokštų padarom. Bet ką aš girdžiu iš jūsų, ką sakot apie ponę Ingridą Šimonytę, kad jos tas griežtumas ir pasisakymai irgi nepadeda ir sutrukdo. Na, aš galiu pasakyti taip. Man suprantamo žmogiškos reakcijos, aš pats esu emocingas žmogus, esate patyrę turbūt ir žiūrovai tą yra pastebėję, neslėpsiu. Man atrodo, emocijos politikoje reikalingos, tačiau vienoje vietoje, man atrodo, Ingrida peržengė truputį tam tikrą ribą. Tu turi ministrę Armonaitę paaiškinti, kodėl tu balsuoji prieš. Mes esame koalicijos taryboje, kurią pagaliau mes, liberalai, išreikalavome, kad atsirastų tokia. Aš pats esu sakęs kitų klausimų. Aš net neprivalėčiau aiškinti, kodėl mūsų tokia pozicija. Čia yra politika ir mes ne pirmą dieną politikoje. Tai Armonaitės irgi galėtų būti panaši situacija ir negalima jos kvosti, kodėl tu balsuoji prieš. Tai tas tikrai neprisideda prie telkimo, toks kvotimas, reikalavimas pasiaiškinti ir taip toliau. Čia ne tėvo ir mamos santykiai, ne tėvo ir dukros, sakysim, mamos ir dukros santykiai, bet greta to, man atrodo, Aušrinė irgi padarė tam tikrą klaidą. Aš kolegas laikau draugais. Aš turiu draugų ir iš opozicijos. Na, ne tai, kad šeimomis mes draugaujame, tikrai ne šeimomis, bet aš laikau politikoje sugebėjimą kalbėti per draugiškumo prizmę, o čia pasakyti tėkšti, mes čia ne draugų atėjome ieškoti, o savo tikslus realizuoti. Jeigu tik tikslai be dialogo, atleistite, tie tikslai nebus realizuoti. Man atrodo, štai tokia satisfakcija dabar ir yra. Mūsų tikslas toks, svarbu, kad rinkėjai matytų, o rezultatas nesvarbu. Bet jeigu nebus draugiško kontakto ir dialogo, telkimo kultūros, tai tie rezultatai ir liks tik tikslai.
Pirmoje laidos dalyje ponas Gentvilas užsiminė apie tą Laisvės partijos valdybos planą ir Delfi rašė apie tai ir buvo šaltinių iš partijos, kurie kalbėjo ir apie tokius dalykus, kad yra siūloma, svarstoma, galbūt blokuoti net ir menkiausią koalicijos partnerių siūlymą, jei yra nepritariama Laisvės partijos tikslams. Tai kaip yra čia, ar nėra iš tikrųjų va, to tokio noro tiesiog iš jūsų partijos, artėjant rinkimams, kas vis yra minima, bandyti taip ar galbūt priversti partnerius palaikyti jūsų tikslus ar galbūt atkreipti rinkėjų dėmesį? Tai čia galima tikrai labai daug sureaguoti ir ką politologas sakė prieš pertrauką. Čia vieni sako, čia reikia jaudinti dėl reitingų, aš dėl reitingų labai ramus, nes nu, tai reitingai vis laik tokie buvo ir prieš praėjusius rinkimus. Bet ar tikrai galit būti ramus? Ir prieš praėjusius rinkimus jie lygiai taip pat sakė. Nes prieš praėjusius rinkimus pradėdom, dar buvo jūsų pažadai, kur dabar tiesiog nepavyksta bet jų įgyvendinti. Bet jeigu mes kažkokias išvadas darom vertindami apklausas, tai kurios lygiai tokios pačios buvo prieš praėjusius rinkimus, tai o rezultatas rinkimų toks, koks yra, tai aš esu labai ramus to klausimu. Ir aš taip pat labai ramus, kad Laisvės partija yra nuosekli, kad mes tikrai galim ateiti, pasakyti savo nuomonę, pagal savo programą, nereikia tenais, kaip sakyti, mes esam prognozuojami dėl to, kad esam nuseklus, visi žino, kokia bus mūsų pozicija to ar kitų klausimų. Ir šitoje vietoje tikrai irgi manau, kad tai yra tas nuoseklumas, dėl kurio čia bandė lyg ir priekaištauti, kad mes nenuseklus, tai kaip tik man atrodo, kad Laisvės partija yra nuosekliausia ir vieningiausia šiuo atžvilgiu. Ir čia kalbant apie tuos tikslus, kad čia neva tai bandoma susiet, kad čia Laisvės partijai vienoje vietoje nepavyksta, tai jinai bando kitur blokuoti, tai man atrodo irgi yra labai, gal net neatsakinga taip sakyti. Aš galiu pacituoti konkrečiai vieną partijos politiką. Dalis valdybos paragino vadovybę dar labiau griežtinti poziciją koalicijos partnerių atžvilgių ir blokuoti visus, net ir mažiau reikšmingus siūlymus Seime. Tai visų pirma, aš norėčiau pabrėžti, kad, pavyzdžiui, nekilnojamo turto mokestis, dėl kurio čia įvyko tas didžiausias diskusija, tai jinai liečia 400 tūkstančių Lietuvos šeimų, ar ne? Tiek būtų buvę naujų mokesčių mokėtojų. Tai čia dabar kalbėti, kad čia Laisvės partija kažkokius tikslus gyvena, aš tikrai nesutinku. Čia yra 400 tūkstančių Lietuvos šeimų ir apie juos kalbam. Ir tas pati struktūra, jinai nebuvo teisinga. Ir aš labai džiaugiuosi, kad iš tiesų išsirišo, kad ta diskusija buvo aktyvi, kad kiekvienas Lietuvos žmogus galėjo suprasti, kokie yra argumentai, kad nebūtinai turi būti taip, kaip pasiūlyta, kad galima ieškoti alternatyvų kelių ir mes tais keliais nueisime. O kad pavadinkime, na, tų diskusijų valdybai ir kitur egzistuoja, kad yra tų tokių pasiūlymų, tokių aršesnių, tai yra, tai tiesa, bet tai nėra mūsų, kaip sakyt, bendra pozicija, mūsų frakcija toliau dirba koalicijoje, mes kalbam argumentų kalba ir būtent per argumentus visus tos, kaip sakyt, nesutarimus bandome spręsti, o ne tenais emocijomis ir panašiai. Na, bet kolegos, aš tik vieną dalyką, visada galima sakyti, tai vieno, o ne partijos, vieno politiko, o ne partijos pozicija. Morgana Danielė kažkada pasakė, po vieno balsavimo nebematau prasmės dirbti šitoje koalicijoje. Dabar man suprantamas demaršas, kurį padarė kolega Tomas Vytautas Rastevičius, aš pats dabar ką tik baigiau skaityti Romeno Gary romaną Aušros pažadas, juk ten irgi reiktų plėšti kai kuriuos puslapius. Ką mes padarome Seime, deja, nepadarome sprendimų. Bet, kai pasakoma vieno politiko lūpomis, kad šita vyriausybė nebeturi pasitikėjimo, na, aš galiu tikėti, kad tai nėra Laisvės partijos pozicija, bet suklusti aš esu priverstas. Todėl gal reiktų atsargiau su tais dalykais, kurie gal yra ženklas visuomeniai, bet yra ženklas, kaip čia pasakius, net ir finansų rinkoms turbūt. Braška ten Lietuvoje, tai atsargumo reikėtų visiems. Nes ar tiesiog politikai taip paprastai gali sau leisti tokius pareiškimus, dirbant koalicijoje, artėjant rinkimams ir panašiai? Na, šiaip jau pripažinkime, kad tai buvo tiesiog situacija tame, kad vyriausybė šitą projektą atneša. Aš labai džiaugiuosi, kad mūsų vyriausybė atneša daug pažangesnius projektus, negu po to mes Seime sugebam sudėlti palaikymo, ypatingai tais vertybiniais klausimais, ar ne? Tai būtent buvo balsuojama dėl vyriausybės,
paruošto projekto, atsižvelgiant į Europos žmogaus teisų sprendimus, ir tai nebuvo kažkoks tai vienos frakcijos ar panašiai pasiūlymas. Tai Tomas tą ir vertino, kad Seimas labai keistai balsuoja. Vyriausybė pateikia vieningai, o po to, net ir ministrai, man atrodo, dar reiktų pasitikrinti, kai kurie balsavo prieš, kurie vyriausybėje palaikė. Tai ne pirmas atvejis. Laisviečiai ministrai tai, dažnai taip padaro. Ne pirmas atvejis, bet nu, tiesiog kaip pavyzdys, kad ne vienas vieši. Bet čia yra dar vienas vinis į tą visą nesutarimų kontekstą. Tai Tomas, gal tik pabaigsiu minčiu, kad jisai teisingai konstatavo faktą, ir čia dėl fakto turbūt sunku ginčytis būtų. Bet tik tais reikia sutarti, kad vis dėlto yra svarbus klausimai valstybėje, yra koalicijos bendri klausimai, dėl kurių dirbama toliau. Taip, ponia Višniauskai, ir ta citata, kurią pacitavau dėl to siūlymo tyčia, nepritarti, nepalaikyti, trukdyti, imtis griežtesnės pozicijos net dėl menkiausių klausimų. Kaip jūs į tai reaguojat ir ar matot, kad tai ir yra daroma? Na, pirmas dalykas, kad mes niekada tokių nuostatų, kokias galbūt kolegos svarstė, kažkur nesam turėję, mes labai gerbiam visus koalicijos partnerius, be abejo, kartais turime nuomonių išsiskirimus, bet pagarbos momentas, manau, turi išlikti. Kartu aš tikrai norėčiau apginti Laisvės partiją ir aš nesutinku, kad tas žemų reitingų buvimas, jisai kažką reiškia. Rinkimuose labai svarbu ne tik reitingai, bet ir tavo pastangos būti išrinktam. Ir tai, ką matom šiuo metu, man atrodo, tai, kad kolegos spalio pradžioje lygiai vieni metai iki rinkimų, na, iš esmės startavo su ta politinė kampanija žiūrint į Seimo rinkimus, tai, manau, rodo jų pastangas ir norą būti kitame Seime ir aš manau, kad tai duos vaisių, bent jau taip tikiuosi. Bet kas yra labai svarbu, man atrodo, yra labai svarbu tai, ką pasakė Eugenijus. Visgi dialogas. Ir dialogas ne tik koalicijos viduje sutinku, galbūt buvo kažkokių formatų trūko, natūralu, koalicija 4 metai, atsiranda skirtingos nuomonės ir panašiai. Manau, dabar mes esame tuos formatus išgryninę ir kalbėjimos yra žymiai daugiau, bet kartu dialogas su kitom politinėm jėgom. Kadangi jeigu mes norime priimti reformas, turėdami koaliciją, kuri turi tik 3 balsų daugumą ir kai nuolat COVID-as vis dar siaučia, kas nors serga ir aišku problemų yra komandiruotės, mes visada turime ieškoti platesnio sutarimo su opozicijos jėgom. Ir tą darom. Ir daugelis reformų būtent šito dialogo su opozicija dėka skinasi kelią į priekį. Tais pačiais vertybiniais klausimais irgi reikėtų tos paieškos žymiai daugiau. Problema galbūt mūsų, kaip didžiausiai frakcijai, mes ne visada galime labai aktyviai padėti ieškoti to palaikymo, todėl kad na, turime skirtingas nuomonės frakcijos viduje ir tai yra žinoma, kolegos tai yra deklaravę ir mes na, negalime pakeisti to, kad mes turime 2 sparnus partijoje. Tai yra mūsų stiprybė jau daugiau nei 15 metų ir mes to nesiruošėme keisti. Dėl to koalicijos partneriam irgi reikia aktyviau ieškoti palaikymo opozicijoje, dialogo su opozicija, taip kaip mes darome, pavyzdžiui, su kai kuriam reformom, ypač socialiniam. Mhm. Nes dar yra ir aptarinėjami viešoje erdvėje tokie variantai, kad Laisvės frakcija gali nepalaikyti, kaip ponas Gentvilas pirmai užsiminė, pavyzdžiui, Gabrieliaus Landsbergio kandidatūros į eurokomisarus, jeigu jis būtų kandidatas. Sureaguokit tokius svarstymus. Čia man sunku sureaguoti, aš nedalyvavau tokiuose svarstymuose, nemanau, kad jie buvo šiaip labai rimti. Čia, kaip... Sako, čia sugalvoja tiesiog. Bet kažkas paima ir parašo ranką tuos dalykus, šiaip nerimtai, šiaip be svarstymų. Atsiranda partijos vidinėme dokumente. Mano manimu, tai yra rimtas perspėjimas partneriams, koalicijos partneriams, mes turime įsiklausyti į tai. Kiek tai bus realizuojama, priklauso... Apie tą nesiekimą dialogo, kaip jūs jau pirmai minėjote. Taip, būtent, aš manau, kad kai kalbant apie visuomenės dalykus, tai sakoma, šita visuomenės grupė radikalizavosi. Tai šiek tiek Laisvės partija radikalizuojasi, nes mano manimu, jiems tai yra vienas iš gelbėjimosi būdų. Taip, ponia Domaitė, sureaguokit. Šiaip sudėtinga labai, kaip sakyt, dirbti, gerbiamas Andrius patarė su opozicija daugiau dirbti,
Bet pats fonas visų šitų klausimų yra tikrai apipintas didelė dezinformacijos banga. Kai mes išgirstam iš prezidento, kad jis pasako, kad čia kažkas leis niekinti šeimas. Nu, tai yra visiška dezinformacija, pavyzdžiui, paskutinių klausimų. Ir tada bandyt, ir aš nebejoju, kad tai paveikia dalį Seimo narių, nekalbant apie visuomenę bendrai balsavimą. Tai tikrai sudėtinga, kaip sakyt, nedideliai frakcijai dirbti ir kovoti su tokia dezinformacijos banga, bet mes dedam pastangas, kiek mes galime. Ir iš tiesų, na, tam tikrai klausimais po truputį judami priekį, dėl tos pačios civilinės sąjungos liko paskutinis balsavimas ir tikrai dedam ir tolimesnės pastangas. O dėl, aš nežinau, kaip vertinti pasakymus, radikalizavosi ar kad panašiai. Na, mes visą laiką, man atrodo, kad, kaip Eugenijus sako, kalbam argumentais, kalbam faktais ir tikrai leidžiam, ieškom, kaip sakyt, per tą prizmę ieškoti sprendimų, o ne per emocijas. Nors sutinku, kad kartais, kaip tarkime vakar, tai kartais jos pramuša, kaip sakyt, tą momentui situaciją. Bet džiaugiuosi, kad galiausiai grįžtame prie tų pačių argumentų ir faktų ir ieškame sprendimų. Taip, ponia Ivanovai, mes dabar, kai kalbame apie tas kalbas, siūlymus, kad Laisvės partija tyčia kliudytų savo partneriams valdančioje koalicijoje, tai realiai jūs ir matot, kad tai yra daroma? Kaip galvojat, yra elgiamas ir reaguojama į tuos tokius, kaip sakoma, radikalesnius siūlymus? Nu, va taip, iš tikrųjų, akivaizdu, kažkas neveikia, ne? Kažkas neveikia, nu, politikoje dažnai kažkas neveikia, ir ne tik Lietuvoje, bet Lietuvoje ypatingai kažkas neveikia. Ir, vat, nu, pasižiūrėkime iš esmės, ar ne, vat, buvo koalicija po rinkimų, ji sudarė sutartį, pasirašė, žodžiu, koalicijos susitarimus, ten įtraukė svarbiausius klausimus. Taip, turim daugumą, ten 3 balsų, 4, nesvarbu, bet yra dauguma ir yra punktai, kuriuos sutarėme priiminėti. Ir va dabar mes girdime čia apie tai, kad yra keli sparnai girdi, nu, suprask, kad tarsi vieną kartą ponas Haidas, kitą kartą ponas Džekilas ir suprask, tu su kuo tu pasirašyti tą koalicijos sutartį. Va, taip kad šia prasme yra gana keista. Va, to nuseklumo, aiškumo ir konkretumo čia mes labai, labai ir pasigedome, nes iš visogi sprendžiant galėjo būti viskas sklandžiai ir paprastai. Va, tu viską turi susidėliojęs ir tiesiog įgyvendink. Opozicija, nu, opozicija savo ruoštų sėdi, žiūri, kritikuoja, bet tu turi daugumą. Nu, nereikia tosgi konstitucinės daugumos, reikia paprastos ir tu gali dirbti. Bet vat kažkas neveikia, kažkas matomai trukdo, va, ir svarbiausia čia šiuo atveju išsiaiškinti kas. Vat, bet man atrodo, kad niekas iš esmės į tai gilintis nenori, o tiesiog, nu, vat, mes stebime vat tokį procesą, kai kišami pagaliai ratus, kažkokie vieši pareiškimai, drastiškos akcijos ir taip toliau ir panašiai. Nu, bendrai imant, tai mano galva rodo tam tikrą mūsų politinės brandos toką ir tiek, ir tai, kad mes buksuojam. Va, bet kokiu atveju, kągis, bus kiti rinkimai ir pažiūrėsime, kas klostysis po jų, o dėl Laisvės partijos, tokio, kaip sakyti, abejingumo reitingams, nu kągis, linkiu sėkmė žinoma jiems, bet reikia pastebėti rinkimus savivaldybių tarybų. Ten irgi, man atrodo, buvo kažkokie signalai, kurias reiktų turbūt įskaičiuoti. Nu, pažiūrėsim. Taip, labai trumpai, ponia Višniauskai, dar norėjote įsiterpti. Taip, aš dėl to komisaro klausimo, kuris čia nuskambėjo keletą kartų, manau, kad tai bus svarbus iššūkis koalicijai. Ir bijau, kad jeigu koalicijos partneriai blokuotų vieną ar kitą kandidatūrą, pavardžių čia gal neverta dar diskutuoti, nes jų nemanau, kad yra. Jeigu būtų blokavimas, tai reikštų pirmiausia tai, kad šita vyriausybė, šita dauguma neskirs komisaro. Tai būtų palikta kairiųjų vyriausybė. Ir Skvernelis sakė, paliksit mums, Sinkevičius, garantuoju keliaus į kitą komisaro poziciją. Manau, kad tai būtų didžiulė strateginė klaida iš koalicijos partnerių, jeigu būtų blokavimas. Ir manau, kad tai būtų tas momentas, kurio jų rinkėjai dėja neatleistų. Taip, labai labai trumpai. Visiškai trumpai paminėjot gražią metaforą apie kalamas vinis šito proceso metu. Noriu, kad būtų kalamos vinis valstybės pamatams tvirtinti, o ne vyriausybės karstui. Taip. Tuo ir užbaigsime ir apibendrinsime laidą. Ačiū visiems laidos dalyviams ir jums, žiūrovai, išskirtą laiką. Iki kitų kartų.